Sveikučiai, apsimataruojam, kad neperpūstų tas vėjas. Gražu, žiema sugrįžo, puikiai. Nusikasam sniegą ir judinam užpakalius. Na ku, drinken, ką čia ištampėt jau, jau celofanus tampat kažkokius. Va, žinosi kaip laukais lakstyt, kosti dabar. Ką čia tūsot? Tai kur pastaisi nuo ryto? Jau lapioką gaudėjai. Ei, taigi vidui nerūkama, ko jūs čia prirūkėt tiek? Ko? Kažko? Nu, aš tai apšilau. A tu? Apšylės šunėkas. Ne vienos pelytės nepagavai. O tai norėjo tau smokti nosį, Činskis. Ne, mažiukai kukuliukai. Op. O, tavo, tavo. Kukulijus. Tavo. Tavo, tavo, turėk. Tave su visais įkalčiais, žinok, va, vien, lygioj vietoj dabar nubaus. Žulikas tu. Teroristinis šuo. Oho, šiandien tau sekasi. Tu. Nu, maladėts. Einam šunėkai toliau. O, šalta balta. Šalta. Patarimą davė filtrą apsiviniot kažkuo, nes jisai kadangi priekį ir traukia radiatoriai oro, užšalą pats filtras stipa. Žodžiu, šitą tvenkinį jau nusiurbėm pakankamai. Nu, aišku, dar galima siurbti ir siurbčiai, bet kraustomės prie nuo jau. Paliekam čia nai atsargai. O, aš taip drąsiai ant šito lipau tvenkinio. O čia ledas visai plonytis, 2 centimetrai kokie. Tai va, su didelė bačka labai gerai, nu, ana bačka, nežinau, kaip 10 tonų gi nebuvo, ten, man atrodo, 7 tonus vandens. Tai kiek kartų mažiau reikia pravažiuoti. O laikas yra labai svarbus dalykas, bent jau man. Ir nei kiek nepasakyčiau, kad per sunku traktoriui yra temčytą bačką. Bačka labai gerai išbalansuota ir ant ratų labiau važiuoja negu ant traktoriaus. Tai aš savo galvojau 18 tūkstančių, bet galima gal ir 20 imt. Nes man reiktų tokią bačką, kad dar geresni derliai būtų ir dar mažiau trašų naudočiau. Dar mažiau įmanoma, nu įmanoma. Tai iš spirito variklos laistytis tą smirdalą labai didelį. O tam reik bačkos. Šipai padangose. Tai kažkas nerealaus. Visiškai jokio slydimo, bačka didelė ir pakalnė stumą, nieko, traktorius važiuoja kaip įkaltas. Super. O šitas labai purvinas ir nesimato vandens. Kiek yra, tai reik pabandyti. Ir man pačiam, ir jiem bus geriau, išvalysiu. Ai, tai jis užšalo. Apšalo vamzdis.
Nu, čia tas kakis tai gerai priskretęs. Biškį pabandžiau paplauti, bet nenori nusiplauti, nenori. Oi, koks didelis kakas čia. Nu, eikit jau nebe taip šalta, nebe pučia taip vėjas, galit išeiti lauką, jeigu norit, ne? Trečia per dieną, nu, Lapinskai, tu duodi. Spėkit. Nebesiveda mažasis triperiukštis. Kas čia? Čia miškia šau yra, bet ne tiek, kad būtų užsikyšęs filtras. Vat krautuvas geras, va, gali prisinešti namo filtrą, pasišildyt ir nunešti atgal prisukti. Vaškas viduj. Kaip man įgryso tas še, kurį mes į bokus pilom. Ekologija. Rapsų aliejus, viskas čia ekologiška. Sau galėtų ekologai kur nors susipilti to rapsų aliejus. Spėkit, kokia tikimybė gauti tokį filtrą Rokiškį? Aš spėčiau, kad 10%. Valio! Ir per anksti apsidžiaugiau. Nežinau. Kaip ir toks, bet kaip ir netoks. Šitas ilgesnis biškiai, o pas man ten vietas, tai ten kukliai, kadangi krautuvas mažas. Eik, tikai nesąmonė. Tokį padavę mažiuką, sakau, oi ne, čia labai mažas. Tai tas mažas ir buvo vadinasi. Eik, tuos švilpt, nu. Opa, patik. 15 ten, 15 ten. Šiandien, ten. Antras bandymas. Ir vis tie, nu, kaip sakantis. Bus gerai. Sakiau, pasimk ir užsirašyk ir pamiršau. Ant filtro užsirašyt, kada keičiau, nes neatsimenu džisibėkui, kada keičiau. Man atrodo, kad jau senai. Tai va tas priedas taip ir veikia. Jisai suriša parafiną ir parafinas nusėda. O jisai nusėda, nu tai filtruose. Nes užšalą kūrė tai parafinas, o ne kūras. Kiek aš žinau. Kiek atsimenu, tai visą laiką krautuvas tai padaro. Visais metais. Įveda biškį, bet ir per vėl. Toli nuvažiavau. Žodžiu, tegu stovi čia. Atšils gal bent kiek čia, vis tiek pliusas. Pliusas, nelabai pliusas. Eiki, dabar jūs neklausysit, na! Št, greitai! Eikit vidun! Nu, einat ar neinat jūs? Vazai, fu! Stovėk ten! Žiūrėk, kad nepabėgtų. Ladėts bazėkas, padėjėkas. Aišku, per galvą, per galvą. Dabar visai mierka nebeveikia. Turbūt šenai ledai užsikišo. Viskas šala. Čia šitie stikliukai, per kuriuos matosi, kiek apšalo. Visa bačka apšalo va tokių 2 cm storio sluoksnių. Matot, kaip sluoksniukais, kiekvienu vežimu vis
vis po milimetrą, milimetrą. Ir sumažėjo tūris gerokai. Žiūrim atsargas, dar turiu šiek tiek atsargų tokių, tokių turiu atsargų. Čia tai iš vis geri su ratlankiais. Taip stovi kada nors. Rydienai reikia pasiruošti. Ten sumontuotos. Ir reikia dar dvi nuo BMW nuimt. Uždėti šitas, o anas nuvežti, kad anas uždėtų. Tai turėtų atsargoj. Čia dar tokios driftui labai geros. Raliui nebelabai jau tinkamos. Trečią kartą šiandien į Rokiškį, tai važiuoju nusipirkti saliarkos. Aiškinamės dabar, kas yra su ta saliarka. Kolonėliai mano saliarka graži, nu, ta prasme, skista, viskas tvarkoj. Bake košė tokia, tiršta saliarka. Dėl to priedo, nu, tai dėl to priedo gali būt parafina išskiria ir, kaip sakiau, kad jisai susiriša ir tada jisai nusėda. Perdavė gamyklai klausimą, kas čia gali būti. Nu tai ką, gamykla pasakė, prastas kūras. Tai šiemet, sakiau, bus tie metai, kai neturėsiu problemų su kūru, tai visgi ne. Nebuvo tie metai, jeigu jūs man pasakysit, kur man pirkt kūrą gerą, tai gal tada aš kada nors ir išsiaiškinsiu su tą saliarką, kada nors. Dar yra tokia maža tikimybė, bet mažiausiai iš visų, tai kad kai priedą tą, kad neužšaltų maišiau, turi būti 15 laipsnių šilumos. Neatsimenu, ar buvo 15, taip dvejoju. Tai gali būt, kad tiesiog nesusimaišė. Bet tada būtų ir bačka šitas kolonėlė užšalus. Tai nežinau, žodžiu. Nu, kas džisibekė, tikrai žinau, kad tai užšalo parafinas, kuris buvo filtre. O šitas žvėris tai įsivažiuoja, viskas gerai jam. Apviniojau tą filtrą priekį ir kaip ir nesivažiavo. Bet bus 23 praneša šalčio. Tai kažiu ar važiuos tada? Atitirpdžiau stikliukus, susukau atgal. Varom panaktinėt dar biškį. Labai graži naktis. Patinka man tokias naktis. Jeigu klaustumėt, kas yra idealus oras, tai yra kai sninga, šalta ir nesvėjo. Dabar yra vėjas, bet jisai nėra stiprus, kaip matot, ledas pasidengęs sniegu. Tai mes jį apipilam, aš tiksliau, su traktorium apipilam tą sniegą ir jisai tada užšals ir bus nemokamo ledo. Vienuolika valandų, gana šiandien. O naktį kiek prisnygo. O kaip gražu, tai. Bandom keltis su Bazilijum. Anksti. Šiuo metu ne anksti keltis, bet laukia būt auksinė valanda ta vadinama. Kaip tik pradeda švist. Sako žmonės, mokslininkai, kad labai sveika yra ir psichologiškai kažkaip tai veikia. Kai tu laukia būni, būtent vat, kai švinta. Smagiau kažkaip tai. Tyla tokia visiška ramybė. Tai trasą padaryt, tai yra vienas darbas. O viską suorganizuot, kur kam būt, kur kam nebūt. Nes čia yra, pavyzdžiui, būna prieš startinę zoną, tai čia negali būti žiūrovai, nes maišosi, negalima prieš srautą važinėt. Kai būna sniego, tai gerai, bortą sustumi. Nu ir kaip ir nepervažios, kai sniego yra tie, kad pervažiotų žmonės, tai jie ir pervažios. Ten, kur nereikia būt jiem. Tai šitą aš jau kontrolę tai moku per tiek metų. Išmokau. Nebūtinai su žmonėm dirbant, bet vis tiek reikia palaikyti tvarką, tai dabar jau biškį pastrategavau, ką daryt, kur ką kaip. Nedaug laiko liko. Taip, aišku, būna todėl, kad vienas dirbi, o vienam dirbant ir tą reikia ir tą padaryti, ir tą sužiūrėti, ir tą
nesužiūrėjau. Aha. Nu, einam, visus išgaudėjai. Einam. Va, žiūrėkit, kai jūs atsivesit ir jūs gausit miltų. Jūs du tai negausit, aišku. Jūs ir taip storus. Prašau, mama. Gera mama. Šeši pliuso. Ačiū, kad atšildėt man krautuvą. Šiandien penktadienis yra ir nemažai darbų mūsų laukia. Manęs laukia. Tai pirmiausia, tai reikia važiuoti išpildą arba ačiū 4 bent jau. Nes yra antrasos va, sniegučio va tiek. Ir tas sniegutį supilsim vandeniu ir bus labai šiurkšti trasa ir visi džiaugsis. Tada reikia pakeisti BMW ratus, nuvežti tuos ratus į Rokiškį, atsivežti benziną. Tada reikia į trasą nuvežti dar rulonų trūksta, aptvert keliose vietose. Tada reikia pašerta vis. Ir... Nu ir žodžiu, ir jaučiu, kad nespėsiu čia tiek aš padaryti, nes šiandien dar ir trasą atveiks. Pradedu, leisiu žmonėm jau važinėti šiandien, pasižiūrėt, pasitestuot prieš rydieną. Kažkur gal kažką reikia patobulinti, pakeisti. Dar žvėrį reikia vidų įvaryti, jeigu lačylą. Žvėris nesiveda. Na, dabar jau akumą nusodinau išku. Ko tai ne kūrėsi visai? Nigė. Tolėtai, reikia jum tolėtų visą laiką. Kad netiršt aplinkos. Dar niekad kiek jau 4 metai darau trasą, nesu tiek vandens išnaudojęs per vieną kartą. Kiek aš 4 dienas darau. Bet už tai jau... Nu, tobuliau gali būt, nebent aš sekančiais metais geriau dar padarysiu. Ir čia ne aš kažkaip tai savi... Nu, ta prasme, puikuojus, bet aš tiesiog faktus konstatuoju, kad aš einu su trasa profesionalumo link, kuo saugesnė, kuo platesnė, kuo ledo daugiau, kuo daugiau jum linksmumo, kad būtų džiaugsmo, nesgi tai sukelia labai daug džiaugsmo šitas benzinas nesudegęs. Kaip manot, kodėl mano trasa sulaukė tokio pasisekimo? Todėl, kad aš dariau. Taip, būtent todėl. Todėl, kad trasą darė profesionalas, profesionalo akim. Nu, profesionalas mato kitaip viską negu mėgėjas. Visą trasą, konfiguraciją, posūkis, posūkyje, iš to posūkio, kas už posūkio laukia. Nu, va tokie dalykai. Tai va dėl to ir kasmet tobulinam. Pradėjom gi nuo siauros, mes visiškai siaurukę su pas Gintarą darėm traselę vienai mašinai. O dabar kas jau? Autostrada šiemet gaunasi. Kad kuo daugiau žmonių tilptų ir tas toks, nu, man tai labai patinka, tas Tokio driftas. Eisme, važiavimas tarp mašinų, daug važiuoja mėgėjų su paprastom padangom, o tu varai su roketais. Ir man smagu, jeigu man smagu ir jums smagu, taip, taip. Jau galima važiuoti, jau viskas su trasa gerai, bet nu dar vieną bačką ir tada jau gerai bus. Ir taip jau nebežinau, kelintą pilną bačką. Dabar pradėtų galvoti, o jeigu neužšals, tai šiandien vis tiek nedaug gal dalyvių, tikėkimės bus. Rytienai mums reikia pasiruošti. Raitam kartui bačkelą paliekam. Tai gerai, kai skydą mandrą turiu, galiu savo sniego nusistumt, kur man reikia. Bortui padaryt. Šį kartą biškį atitolinau trasą ir posūkis kitaip šitas, bet vis tiek čia tarpas... Nu, maža ką, negali žinot, kaip sekasi kitiem vairuot. Tai supilam bortą, iš kelių kartų jisai perverstas, tai sniegas užšals ir mašina jau tokio nebeperšoks. Borto pakipsi, jeigu važiuot bandytų per šitą, kad nesusidurtų iš ten ir iš ten važiuojantis. Nu, ok, ten kaip ir paruošta. Dabar reikia 4 rulonus dar nuvežti. 5, vieną prie stulpo. Ir ant posūkių. Nu, paniutės prigaravot čia. Graži diena, gali taiti lauką pabūt. Tik paskui, kai pasakysiu, eikit namo, tai ir eikit namo. O ne laukais. Ui, o kas čia tai balta, gal grūdai? Ne? Gal ne.
Taip ir galvojau, taip ir atsitiko, nes spėjo šalt, saulytė išlindo, biškė atšilo. Tai šiandien panašu, greitų metų dar nevažinėsim. Kažkam kyla klausimų, kam aš šitos rulonus dedu, ar negalima pasakyt, kad nevažiuotų. Pa iš sniego sustumt. Tai... Ne, negalima, todėl, kad neklausi žmonės. Nu, gal netyčia, gal taip gaunasi, gal nesigauna. Kibirus bandžiau dėt, niekas nepadeda. Kibirą nustuma ir tada visi važiuoja, nes, nu, suprantat, kad posūkį visi nori vidum, kuo labiau vidum. Ir tada gaunasi, kad nebe trasa važiuoja ir pievo. Tai už tai yra deda prulonus. Tai patikrinta. Nieks nenori atsitrenkti, tada ir nerezina. Nu, kartais atsitrenkia, bet... Oh well, toks sportas. Gerai, reikia ir man pasiruošti savo linksmybių. Aš tik kitiem vis apie kitus. Mano statymas, kad siurblys. Kūro. Nes kažkaip tai mažoka garso. Pakūrėm. Nereikėjo tik tai biškį įpurkšti oro filtrą ir užsivedė, buvo užpiltos žvakės. Nu, dabar kraunam šmutkės. Kanistros, dujų balionai, padangos. Dar kažkas, reikia pasimti miščiuką. Ai, reikia tepalo filtro gal šitam, jeigu gausiu. Nu, jau leidau važinėti hebrai, labai jau nori. Pažiūrim, kaip atrodo. Labai šiurkštus ledas, labai retai tokį išeina padaryt. Labai daug sukibimo. Gal ir baika. Vai, labai gerai. Net per daug gal sukibimo. Gražu žiūrėt. Džiaugiasi mano širdis, kad tiek laimingų žmonių. Pilna trasa. O šiandien tik tai bandymas toksai pasibandyt prieš rydieną turėjo būti. O gavosi, kad užsisuko kaip visą laiką. Smagu žiūrėt. Smagu, kad mano darbą vertina. Taip tu krepždėjot, Range Roverį. Nu jo, tokios sąlygos retai būna. Tokio šiurkštumo ledas. Greičiai tai eina, kai išprotėja visi. Va ir pasičiokas. Baletas. Nu, spėkis pajėris. Negi visas toks rulonas. Ne, ir baigės. Penki ratai atviniotas su šienos gatinkliuko. Ir denam. Ir denam kaliošiukus. Padarykime šventę. BMW'ui. Kaip mašinom skaičiuojama kilometrais. Nuvažiuojamas atstumas, kai keist reikia tepalus, tai šitam skaičiuojama sezonais. Liks apdugne, nu ir tegu lieka. Vis tiek keičiama yra. Kas meto ir šiaip tas variklis ilgai čia netarnaus su tokiu važiavimu. Thank you.
Šitą žinot, kur pjaus? Aš jums dar šado reklamos biškį duosiu. Šitą žinot, kur pjaus? Yra stiprintuva. Nes driftuojant reikia, kad lengvai vairą suktųsi. Kadangi prieš mane šito variklio labai nemylėjo Hebra, tai aš labai pamylėsiu šitą variklį. Ir supilsiu dvigubą normą jam revitalizanto. Hada revitalizantas, atnaujinsim variklį, bus kaip naujas. Esu girdėjęs tokį, nu tikrai istorija žmogui tai buvo. Persirinko kapitalinį, padarė varikliui, visus indeklus, viską naują sudėjo ir supylė revitalizantą. Ir spėkit, kas buvo, užkalė variklį. Ne užkalė, o klyną pagavo, tiesiog nebeprasisuko. Tai jisai veikia. Jisai iš tikro veikia šitas daiktas ir pamatysit, kaip dabar bamsas eis kaip 2.8, nors čia 2.5. Ir super sport tepalai. Super duper sport. Ir visa tai hada.lt. Oi, skai žvėris. Nu, pamurk man, kačiuk. Čia normalu, kad ne visi cilindrai dirba, paskui prasidirbs. Zobjūklukas taip jovė vidui. Nu gerai, tegul salonas išdžiūsta. Mes einam pažiūrėt. Girdžiu, da, vis gazuoja. Tai čia leiščiau, tai per visą naktį jie čia droštų dabar. Ir labai, labai gerai. Sukibimo labai daug šiurkšti danga. Nusakau, labai retai taip gaunasi padaryti tokį. Bet ko gero naktį užpilsiu viską, nes vis tiek reikia formuoti ledą. Nes sportininkai norės atvažiuoti, tai. Bet kol kas tai viskas puikiai. Tai šiandien susitarėm, kad iki 6 važinės. Tada aš važiuosiu dirbti, nes čia kaip slidinėjimo trasoj. Kai visi baigia linksmintis, tada išvažiuoja operatoriai tvarkyti trasą. Tai va, tai aš dabar va pasimsiu rulonų keletą nusivešiu, nes matau, jau matosi vietų, kur nu labai jau drąsiai liaudis važiuoja, tai reikia ton vieton padėti rulonų, kad neišslystų į kelią. 18 laipsnių. O, tai gerai pripilsim dabar undens. Pakaks šiandien trumpiau dirbama. 10. O šiaip tai jau kelintą dieną nebesuskaičiuoju. Nuo 7 lik kažkeliolikos, tai. Dar reikia gipilešudžius išsisirbt. Kaipgi čia sėdės večiai mašinai šitoj taksi. Kažkaip naktinis įkvėpimas apėmė. Paėmėjau dar šitas skylės užsitaisiau. Perlės ko gero per čia ir įlenda.